Sveiki, mėlyi žiūrovai, čia ir vėl aš, nesiskutęs benamis. Tai va, turiu tokią naujienėlę, vienas iš jūsų toksai šiek tiek, sakyčiau, beprotis žiūrovas, sugalvojau, kad labai reikia man naujos kameros. Iš tikrųjų, nu, nežinau, ar ten labai man jos reikia, bet aišku, kokybė niekad negali būti per gera mano. Tai vienu žodžiu, žmogus parėmė taip normaliai būtent tokiam reikalui, kad kamerą įsigyt. Aš jam esu labai dėkingas ir iš tikrųjų nežinau, vis dar nelabai tikiu, kad jisai gerai apgalvojo šitą investiciją, nes aš nežinau, kaip jam jinai atsipirks. Bet vienu žodžiu. Tai vat, tai labai ačiū, labai dosni parama, sakyčiau. Ir turiu naujieną, kad mes turim kamerukę. Turim naują kamerukę, su kuria filmuosim didumą naujų video. Ten nežinau, kai kuriuos tikrai dar su telefonu filmuosiu, kadangi telefoną visada nešiojusi. Kamerukės vis tiek kažkur tai gal nesinešiu, į darbą greičiausiai nesinešiu. Nes, nu, tiesiog nėra patogu, nėra tokių šiaip sąlygų. Ten mes dirbam savo dviesi, ta prasme, ir kamera dar atskira trauktis, ten kokios to vadė dar kažką, tai nėra labai patogu. Tai greičiausiai su telefonu filmuosiu darbe. Aš ir kad užtenksiu su šitą kamerukę, dar reiks mikrofoną nusipirkti, kad garsas būtų geresnis, nors nėra tragiškas ir integruotas čia stereo yra mikrofoniukai. Aišku, čia yra fotikas, taip sakant, muiliniai, bet iš pačių muilinių praktiškai geriausias variantas, kokį gali gauti, nes čia belikiek nustatymų žodžių. Ir aš iš esmės super, nesuper gaudausi fotikuose, bet yra čia didelį linzį, ten žodžiu jautrumas stiprus, matosi ir panašiai. Tai jisai neblogai ima tamsoje vaizdą. Modeliukas tai yra Sony, čia gan senas, jų yra jau žymiai naujesnių. Tai žodžiu, čia yra RX100 antras modeliukas, jų yra jau 6, man atrodo. Bet ten grandiozinių skirtumų nėra, bent jau tokių kaip man būtų reikšmingi. Tik tai, kad ten filmuoja jau 4K, ten 60 kadrų, bet man ten toli gražu. Daugiau ir kaina ten yra virš 1000, o šitas modeliukas naudotas yra, žodžiu, už 2500 paėmėm. Komplektacijos šiandien nebuvo kažkokios didelės, bet ten man baisiai niekur netrūksta. Tai kortelę dar, aišku, reikėjo nusipirkti, nebuvo komplekte. Na, žodžiu, tai gavusi apie 300, jisai man. Nėra tokia maža sumelė, bet kaip už šitą daiktą, tai nėra ir didelį. Toliau dar šito antros versijos, kas yra gerai, tai kad yra šitas padukas, ant kurio galima uždėti originalų pavyzdžiui Sony mikrofoną, kuris iš karto iš to mikrofono į kamerą, jis, nu, ta prasme, garsą įrašinėje į vaizdo įrašą, nereikia ten būrimų kažkokių daryti ir papildomų įrenginių, kaip kad atskirai garsą įrašinėti, jeigu norim su geru mikrofonu. Tai vienu žodžiu, o ant visų kitų modelių nėra. Prasme, pirmo nėra, iki pat šešto irgi nėra šito paduko. Nežinau, kodėl panaikino, nu, čia tiesiog jie blitzą perdėjo šičia, čia vietoj to įdėjo ten objektą, nu, tą žodžiu. Kamerukė kaip kamerukė čia, nėra ką čia baisiai aiškinti. Tiesiog dabar, kadangi jau čia supranti filmuoju, tai galim padaryti tokį mini skirtumėlį, kaip čia skiriasi kokybė. Na ir filmuojam dabar su telefonu be blitzos S8. 60 kadrų ir tas pats 60 kadrų, aišku, be blitzos su tuo mūsų naujoju fotiku. Ir va taip, atsvaudžiu, pradžiai tokia, va. Ir būtent čia toks, kai nėra dabar geras apšvietimas, tai matom ir skirtumą normaliai. Ir palentam su stalu, čia kur šviesos labai nedaug. Tai, kai matomės aštuntas, nelabai gerai tą ryškumą išlaiko, tamsesniu, nu, tamsesnėse aplinkuose. Nu, tiesą sakant, dieną dar nežiūrėjau, tai vat per langą galim pažiūrėti, ar yra skirtumas kažkoks kokybės. Taip, irgi, šiaip gal čia jau dieną kaip ir nelabai turėtų būti kažkokio baisaus skirtumo gerumo. Su to mano Galaxy S8, jeigu padarai ne 60 kadrų, o 30 standartiškai Full HD, tai tada jisai filmuoja su mažiau triukšmo, geriau, taip sakant, jau, nu, tas sensorius jautresnis, ten viską išnaudau, nes, taip sakant, jam reikia mažiau kadrų padaryti, dvigubai mažiau kadrų per tą patį laiką, tai jam visai gali daugiau detalių ištraukti. Reiks kažkokį laikiklį nusipirkti dar ant galvos, manau, nes vis tiek jau daug kas ir sako ir pats suprantu, kad
kai ką vieną ranką daryti tikrai nėra smagu. Tai tiek ir norėjau, taip sakant, tam kartui. Manau, viskas visiems kaip ir aišku. Na ir situacija truputį pasikeitė, sakyčiau, gerąją pusę. Nes, žodžiu, nu, esmė, kad pirmai turėjom antrą versiją, dabar turim trečią versiją. Istorija yra tokia, kad antrą versiją biškai buvo ten toks defektėlis. Na, žodžiu, ten viršutinių ratukų. Tai gražinom, bet ten normaliai neišėjo gražint. Žodžiu, esmė, kad palikau už ten jam 50 eurų, kad jis pasimtų, vietoj to, kad aš ant lentynos pasidėčiau ir žiūrėčiau su nieko, ta prasme. Nu, nes, žodžiu, ten normaliai naudoti nebūtų išėję. Nu, vienas žodžiu, bet svarbu, kad paskui susiradom šitą. Naujasnis modeliukas, nėra to paduko viršui, bet tragedijos dėl to nėra. Čia, kaip matome, ir komplektas yra pilnas. Ir čia nebloga knygelė tokia, sakyčiau, naudojimų. Tai vien jos storis pasako, kad čia kamiriukiai ne šiaip savo pažaist. Šiek tiek atnaujintas modeliukas, čia žodžiu, ta optika, tipo jautresnė. Nežinau, ar čia yra iš tikrųjų skirtumas kažkoks, bet vienas žodžiu. Dar koks geras dalykas, tai kad ekranas atsiverčia į kitą pusę ir galim matyti, ką filmuojam. Tai labai gerai už tai, kad nu, tiesiog pažiūri, ką filmuoja, ar filmuoja ir panašiai, kiek baterijos yra ir panašiai. Tai vat, nėra to paduko, mikrofonų negalėsim įdėti, bet kiek pastebėjau, kad nėra tragiškas ir integruotas mikrofonas, tai manau su juo apsėsim. Ir dar kas jokingiausia, tai 50 eurų brangiau tik tai šitą kainavo. Ir dar pridėjau šiam 4 GB kortelę, tai žodžiu, pilnas komplektas kortelė, būklė geresnė, naujesnis modelis. Nežinau, ko čia geriau ir norėti. Čia, žodžiu, kažkoks atnaujintas objektyvas ar panašiai. Dabar šviesiau negu S8 filmuoja ir automatiškai ryškiau. Čia jau dabar yra šviesiau, bet galima dar pašviesinti, tik tada atsiranda jau triukšmas. Pašviesinti turbūt. Štai, kiek detalių. Bet tas triukšmas nepatinka man, tai už tai geriau jau taip. Čia realiai tiek, kiek mūsų akis mato dabar gaunasi. Gal netgi šiek tiek daugiau. Ir triukšmo kaip ir nėra. Tai žodžiu, man čia aukso vidurys.